Žinot, Lietuvoje yra toks dalykas. Būna taip, kad vat, yra vardas ir tu jau žinai profesiją, kurią dažniausiai bus tam vardu. Nu, pavyzdžiui, žinai, kad Mantas tai jau bus komikas. Nu ir turim. Stonkus, Katleris, Petruškevičius, Adomėnas ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Visi komikai. Ir tai turbūt ir natūralu, kad kitas mano svečias, kuris yra Mantas, irgi komikas. Pasistikime plojimais. Mantas Bartuševičius šį vakarą čia, laikykite ten. Sveikas, gyvas. Prašau. Yra tiesos šitoje mano teorijoje, išvestoje? Štai nemoku energetinio gert, eina savo. Aš, kol jūs čia vedėt, aš ant rankų vaikščiu ir man dabar nuovargis atėjo. Bet mes tarėmės. Pats sakėt, kad jums reikia 30 minučių įeit į pokalbį ir tada pradės šaudyt. Ir tarėmės, 30 minučių šnekat pats su savim, uždavinėjat klausimus ir įeinat ir iš karto šaunat, va tokį. Gerai, bandom kažką gal įdomiau kalbėti, nes užmiksiu aš čia, jeigu aš čia. Ne, tai iš principo mes galim padaryti, žinai, YouTube šiaip labai gerai žiūri ir tas, kur padeda užmigti žmonėm. Mes galim taip sėdėt. Aš jūsų žiūriu laidas taip. Ai, čia. Žinau, nes mes turim tuos 25 kadrus, kur dedam visokius gerus dalykus ir žmonės, pavyzdžiui, vieni užmiega. Kiti, pavyzdžiui, ten pradeda apkabina artimą žmogų. Mes labai gerų dalykų darom. Tai va. Bet šitą, prašau, čia neperiminti pokalbio kontrolės. Užteks variantų. Pakalbėkime geriau apie... Gerai, nuo pradžių pakalbėkime. Ir aš norėčiau užduoti tokį teorinį klausimą. Gerai. Ar vaikas nelankęs darželio gali būti išauklėtas? Ir čia, kultūringas? Čia konkretus vaikas? Čia, teori... ne, čia teorinis modelis. Teorinis vaikas. Visiškai grinai teorinis modelis. Aš manau įmanoma. Mhm. Aš nejau į darželį. Aš žinau. Ai. Tai visgi konkretus vaikas. Ne. Galimai. Aš nejau į darželį, mano tėvai turėjo darbus, aš tiesiog buvau numestas namie ir aš gyvenu prie parko ir mes turėdavom savo chebrytę, su kuria kiekvieną dieną susitikdavom, parkelį reidavom žaist. Hali halo. Mane aukliojo, hali halo mane užaugino. O halai halo, tai čia tas, kur tu sėdi ir taip kamuolį mėtai ir jis turi atsitrenkti žemę? Ar čia ne ta žaidima? Ar čia Alibaba? Čia šiukšlė, man atrodo, yra. Aš nebežinau, mane augino šuldu buldu, mane augino halai halo. Kaip? Šuldu buldu. Ai, šuldu buldu. Miestį jūs tukutuku vadinat, mes šuldu buldu vadindavom. Aš girdau kitaip iški, bet man sausytam jau ne. Jo, tai va, tai aš praleidau visą savo vaikystę parkelyje, žaisdamas. Mes ką darydavom, dėl ko mes labai patikdavom valytojom ir tvarkytojom, nes rudenį mes visus lapus susigrėbdavom į krūvą ir šokinėdavom juos. Mm. O po to karą žaisdavom ir išmėtydavom ir dėl to nepatikdavom valytojom. Tai tokie buvo tokie banguoti santykiai su valytojom. Mes 50-50 buvom vaikai. Tai va. O vaikystai gaudavo tik kailį už išdaigas? Atvirai pasakyt. Taip. Gaudavau, aš gaudavau su Rygo šlanga. Su kuo? Su Rygo šlanga. Būdavo skalbimo. Kelintų jūs gimimo, Andriu, aš žinosiu, bet būdavo tokios skalbimo mašinas. Manęs, kad ir kokiu aš bebūčiau gimimo, mano kartos nemušė su Rygo šlanga. Tam prasme, neieškokit čia tipo, kartų sutapimai, tipo, tave mušė su šlanga, mane mušė su šlanga. Ne, taip nėra. Nu, aš patekau į tą kartą, kur mušė su šlanga ir... Pas mus buvo, mes turėdami... O atsiprašau, ta šlanga iš ko jinai pagaminta? Ta tokia guma tokia nemaloni kieta, ne? Nu, kai trenkia, visa guma nemaloni yra kaip trenkis. Tai buvo taip, kad mes turėjom tą rygą. Ir jeigu aš kažką padarydavau, aš jau suprasdavau, kad jau gausiu tikrai. Ir ateidavo tėtė, nu man tai ką padarėjai. Tai aš turėdavau jam pasakyti, ką padariau ir tada gaudavau su rygo šlanga. Nepaisant to, kad pasakydavot, kad ką padarėjai. Tai jisai kartais net nežinodavo, jisai blefodavo ir aš... Ir aš čia dėl to, kad sesį žvyro akis pripyliau. Nu, dabar jau dėl to. Ir aš vieną kartą sugalvojau paslėpti Rygo šlangą. Tada gavau iš diržo, turėjau parodyti, kur yra Rygo šlanga ir gavau iš Rygo šlangos tada, kai parodžiu. Žodžiu. Ja. Norė žmonės. Jums patiekia. Nežinau, kodėl mes toje. O tai nebuvo to tokio, nu, rebel mentaliteto, kad, nu, tipo, nerodysiu?
Ne, aš žinau, kad aš jau vaikystėje supratau, kad aš kažkada tėtį pralenksiu jėgą ir tada atsikeršysiu. Aš tiesiog laukiu dabar, jis silpsta. Problema yra ta, kad nebus lengva dabar Igor Šlanguras. Jo, va tiesa. Čia reikės eiti sendaikčius kažkur ieškoti ir taip toliau. Bet dar vienas, pavyzdžiui, jūsų toks įdomus biografijos momentas, kad jūs po sanatorijas trankėtės, nes su seneliu. O, geras, žino tokius dalykus, taip. Nu, tai o kas nežino? Prasim, aš į Vilkiją dabar nuvažiavau, žinai, kai susinkrėjom informaciją, tai visi, oi, tai man tu kas, aš jau, sako, iš sanatorijos grįžo, ar ne? Jo, mes važinėdavom čia į Palangą, į gydyklas važinėdavom su seneliu. 18 dienų per mėnesį čia praleisdavau, nes aš bronchinė astma sergu. Žinok, greičiau bus plojimai. jo, kai tėvas su šlanga mušta, jis jau ir dar sudiržau ir su šlanga. Nu, kaip pasisekė vakaras mums? Taip, tai, taip čia mūsų tai auditorija. Tai mes laikykitės ten. Laikykitės. Tėtis man taip sakydavo, nu laikykis ten. Svarbu gera nuotaika. Taip. Ok, aha, grįžtam prie astmos. Oi, man daktarai taip kažkada sako, nu grįžtam prie astmos, man tokia, žinok. Ne, ir aš čia praleidau labai daug laiko Palangoj, aš čia mintinai viską žinodavau, nes daugiau laiko negu Vilkijoje praleidau. Mm. Ir galiausiai astma traukėsi ir grįžau į Vilkiją ilgesniam laikui. Tai va, tai praleidau daug laiko sanatorijose tikrai. Ar dėl astmos, ar astma padėjo, ar dėl to, kad jį pasitraukė, kad jūsų balsas buvo toks, kad jau galėjo sau leisti į dainų dainelę eit? Taip, astma nepasakyčiau, kad man padėjo labai. Šiaip, nežinau, kas nutiko mano gyvenime, aš mėgau dainuoti visą laiką ir man įvyko labai labai žiūri balso mutacija, bet labai labai, nuo tų, kur gaidžius gaudžiau, nu ten tragedija buvo, čia neliteraliai, balsas, kai yra balsas lūšta, mes muzikantai vadinam gaidys pagautas yra. Aš tai asmeniškai vis dar laukiu tos mutacijos, kada mano balsas jau pasidarys lūš ir nebegaudysiu gaidžių, bet dar nesulaukiu. Na, jis jaunas. Jis... Ne, dar nieko, kitas kartas. Ta. Ok, ir? Tai va, ir tada man po tos mutacijos grįžo lyg ir normalus balsas ir aš nusprendžiau, kad aš noriu dainuot. Pradėjau lankyti dainavimą pas vokalo mokytoją, profesionalę. Man sekėsi visai neblogai ir galiausiai patekau į dainų dainelę. Pirmą kartą, bet dar tada nesimokiau pas ją, pirmą kartą pakliuvau. Ir tada antrą kartą, kai aš abudu kartus laimėjau, laureatas buvau, ten daug laureatų. Žiūrėk, jis nieks neplauja. Na, jis laukia smurto. Tai va, ir pirmą kartą, toks yra kažkur įrašas, kur aš pirmą kartą dainavau, toksai šiek tiek gėda, šiek tiek faina prisimint. Antrą kartą jau rimtai buvau užsiemęs dainavimu ir antrą kartą, manau, visai pelnytai ten pakliuvau ir pats didžiuojas tuo pasirodymu. Mm. Su Liudu Mikalausku gerbiamu teko pasirodyti scenai. Labai smagu buvo, labai fainai ir galvojau, kad galbūt tęsiu karjerą ir įstojęs į Vilnių, privačiai dar lankiau šiek tiek operos ir baleto teatre, pas mokytojus jau, bet pamažu išnyko dėl to, kad nebuvo laiko ir tik vieną užpakalį turiu ir negaliu ant dviejų kėdžių užsės ir pasirinkau komiko karjerą, kartais gailiuos, kartais... Nes galėjot būti kaip Merūnas. Tai dėl to nesigailiu. Buvau vienu metu kaip Merūnas, bet numečiau svorio. Tai, ja, bet šiaip ne, aš džiaugiuosi savo pasirinkimais gyvenime, tiesiog kartais gaila, kad buvau daug darbo idėjęs ten ir pasibaigė. O turit mėgstamą ariją operinę? O, pavyzdžiui, dabar užtraukti galit? Udrio ariją man labai patiko. Udrio? Mhm. Kokį priminkit? Aš papuošiu. Žirgo galvo, viena vien. Čia aš irgi taip galiu, aš papuošiu, man, o jūs taip. O. Aš labai seniai dainavau. Tai gerai. Gerai. Tėt. Va. Ne, o, man reikia. Gali nepavykti. Gerai, bandom. Bandom. Viens, du. Aš papuošiu žirgo galvą pinavijom, apkaišysiu pavadėlį žaliom rūtom ir valdovui tartum tėvui nusiėmęs kepurėlę nusilenksiu. Bravo!
ir nebeliko mano taikėlės jau kalbėtis dabar. 2014 metais buvo labai įdomus straipsnis tokiam portale mieste.lt. Man labai patiko jo antraštė. Man reikėjo pasinaudoti Google kopiją, ten tą mašiną, kad aš ją atraščiau, reiškia, bet puikiai buvo. Aš galiu kopiją. Spėti. Spėkit. Ar tai buvo ta antraštė, kur Mantas Katleris jau praeitis, ant scenos žengia naujas Mantas? 80% pataikėt. Mantas Katleris jau istorija. Į sceną žengia kitas Mantas. Nu, nelabai pataikė jie, sakydami. Ir aš taip paskaičiau tą straipsnį, ir ten yra, nu, tipo, pirmas pasirodymas po open mic'o, man atrodo, buvo. Okei, okay. Draugelis rašė turbūt, ne? Ne, rašė viena žurnalistė, kurią aš po to, aš iš karto Katleriui parašiau, sakau, žiūrėk, pamatysiu turbūt šitą straipsnį, aš taip tikrai nesakiau. Tada parašiau jai, kad, nu, sakau, aš daviau normalų lyg ir intervą ir niekur gyvų nebūčiau taip pasakęs. Ir jinai sako, nu, sorry, jau išleistas straipsnis. Tai buvo keista. Truputį okvardu? Okvardu buvo, okvardu. O ką, istorija sakė tas, kuris jau istorija? Prisimenat jis dar, Katleris? Buvo, jisai. Nu taip. Ne, jisai sakė, aš sako, žinau, su šita, tikiuosi, jinai neklauso, nors gal klauso, sako, aš šitai žurnalistai nebeduodu interviu. Nes buvo jam panaši istorija, kai irgi įdėjo į jo lūpas žodžius. Šiaip daug komikų įdėjo į jo lūpas žodžius. Kartais net nežinodami. Gerai, o tarp mantų komikų, tų tikrų komikų, ne, yra konkurencija kažkokia? Jūs yra kažkokio, nu, tokio, kad ir kolegiško varžymosi, nu kas ką aš manau, posakio. Kad sveika ta konkurencija Kaip jinai pasireiškia? Pasakai, kad tie du koncertuoja pagrindę, jūs apšildot juos, ar kaip? Nu, aš sakyčiau, kad mes polygiai, bet ne, nu šiaip aš apšildau juos ir čia gal jau buvo žingsnis mane sumenkint, kad tipo, ei, nori gal mus apšildyt? Aš aišku, kad sutikau, man reikia pasirodymų dabar ir man sunku su jais varžytis, jie yra didžiai vyrai ir pavyzdžiui, kai mes pasirodom arenose, ten ko gero jų daugiau auditorija ateina, jie pasirodė yra ir telkį ir juos žino iš daug daugiau kur negu kad mane. Aš dar jaunuolis, palyginus su jais, jie tikrai daug pasiekia komediją. Tai man, o pats esate identifikavęs, kokia yra jūsų auditorija, jūsų humoro auditorija? Taip, ganėtinai. Tai kokia? Yra žmonės, kurie man patinka ir kuriem patinka mano komedija, dažnai būna susirinkę Palangoje laisvų metu nuo darbų. Šiti žmonės. Ne, mano auditorija yra maždaug, manyčiau, nuo kokių 18 metų iki kokių iki 30 kelių, sakyčiau. Ir su išsilavinimu dažniausiai. Dažniausiai. Jo, visko būna. Bet šiaip, aš esu girdėjęs taip, kad tam, kad suprastum kai kuriuos bajerius, pavyzdžiui, mano, tai, nu, šiek tiek kartais reikia pamastyti, kad suprastum, ką aš ten užlenkiu. Pas kitus, tarkim, labiau dominuoja galbūt fizinė komedija. Nes sakau, kad jinai yra blogesnė, bet tiesiog fiziniai komedijai tu va taip vat juokies dabar ir čia, tau nebūtina turėti išsilavinimo, kad suprastum, kaip paslysti ant banano žievės. Tu tai supranti, nes tai fizinė komedija, o kuomet tai yra daugiau turinys pat žodžiuose, reikia daugiau pasiknist. Kokie yra paties role modeliai, ne Lietuvoje, iš komikų? Yra, aš šiaip, kai aš atėjau į komediją, aš jų nedaug buvau matęs labai. Ir aš mokiausi jau tik tai užlipęs ant scenos. Aš pradėjau žiūrėti tuos komikus ir atradau, kurie man patinka. Tai yra Ricky Gervaisas, yra visiškas dievukas mano. Rory Scovel, nežinomas, bet man labai patinka. Nežinau, nu, pagrindiniai gal Louis C.K., aišku, Jim Jefferies yra nuostabus. Tai va, Bill Burras. Man tai, šiaip esat dar toks keistas komikas, nes dar prisigalvojat visokių keistų dalykų. Tai ten jūs svorį metat, tai pėsčias po Lietuvą einat. Dabar varinėjat su motoroleriais, su istorijoje esančiu Mantu Katleriu po Lietuvą. Čia kažkur dar yra matyt ta, vat, ką su ir kitų svečių šį vakarą mes kalbėjom, ta keliautojo turbūt gyslelė, jinai iš kažkur yra giliai įsišaknyjus. Iš tėtuko, manyčiau. Mano tėtukas, arba senelis, kaip daugelis žmonių normalių vadina, mano tėtukas mėgsta keliauti. Jisai mėgsta pėsčiom eiti ir aš su juo eidavau dažnai. Nuo to, kad mes Palangoj vaikščiodavom,
Šiaip išeidavom ten pasivaikščiot, tada su dviračiais pradėjom važinėti ir jisai gal užkrėtė tokiom pradžios kelioniam. Ir tada, kai jau buvau kaip reikiant apsikrėtęs, jisai kojines pardavinėjo. Ir vieną vasarą jisai sako, ar tu man tukai nenori užsidirbti. Sako, ar tu nenori kojinėm prekiauti. Aš sakau, aišku, kad noriu. Kiekvieno mokykloje esančio žmogaus svajonė yra kojinėm prekiauti. Aš manau, kad ne tik mokykloje, apskritai. Tai yra nuostabu. Ir man buvo kokie 16-17 metų, aš buvau vasaros atostogas. O tu, aš dar atsiprašau, o pats turėjai šansą atsisakyti? Ar būtum gavęs už langą? Arba prekiauji, arba tiesiog išjungi Rygą ir mes paimsim šlangą tuoj. Tai eik prekiauti. Bet aš pats norėjau, aš norėjau užsidirbti pinigėlio, sakau gerai, einu. Ir mano senelis, jisai jam dabar yra virš 90 metų ir jisai yra nuostabios sveikatos žmogus. Jisai ir dabar dar vaikšto po miestelius su ta didelė turginė gariūnų taše ir ten kokie 20 gal kilogramų ar 30 kilogramų koinių yra. Ir jisai eina ir jam kuo toliau tuo lengviau, nes jis viską lengvai išparduoda. Aš irgi tikėjausi, kad man tai bus. Aš nuvažiavau... aš iš Vilkijos ir ten prie mūsų yra Seredžius Veliona. Tėtukas paima šitus abudu per vieną dieną. Aš galvoju, pradėsiu nuo Velionos. Atvaro šitą Velioną ir pasibeldžiu ten į duris, man tėtukas pasakė, kur eit reikia, aš pasibeldžiu, sakau, sveiki, gal reikia koinių. Sako, ai, kad ne, čia pas mus toks senelis ateina, jisai prekia. Tai taip, taip, sakau, čia mano senelis. Mes palauksim. Tai va, ir man ėjęs taip prastai, aš visas pilnas kojų, net jaučiu, kad daugiau negu kad pradėjau tą dieną. Aš einu tą tašį, žiauriai sunki. Tai galvoju, nieko dar neužsidirbau tą dieną, nupardaviau ten kelias poras kojinių. Galvoju, blamba, man reikia grįžti namo kažkaip iki Vilkijos. 10 km iki Seredžiaus. Galvoju, gal grįšiu, taip. Pradėjau eit ir tėtukas paskambino, sako, nu kaip sekas. Sakau, nu žinokit, jūsų čia laukia, jebra visą. Sako, tai kur tu dabar esi, sakau, nuo Velionos kilometras jos, sako, tai ką tu eit galvoji, nu ir sakau, taip, eisi iki Seredžiaus, gal ten kažką parduos, ne, ne, sako, grįžk man tu, kai, nu, tau bus pamoka, toksai lyg mane pamokė dabar taip, jau išsinti. Taip. Tai va, grįžau, padariau dar kelis reisus nelabai sėkmingus ir supratau, kad ne man yra koinių prekiautojo karjera. Bet tam, taip pasidavėte, ne, iš principo. Šiaip taip. Negalvojat, kad dabar galbūt reiktų bandyti ne, dabar aš, dabar galėčiau, manau, pavaryti, bet... Sveri dalykus, žinai. Ar čia ateit pas jūs kalbėti, ar koiniam prekiauti? Ta prasme, nepagalvot, kad čia galima sujungti šitos dalykus? Ta prasme, mes pasikalbam ir va, yra vienas išėjimas ir maišas. Bet jūs turit verslininko kisnelį, jums reikėtų atsidaryti kažką, žinokit. Barą. Barą kokį. Jo, ten irgi buvo vienas išėjimas. Žmonės išeidavo. Aš galvoju, kodėl neįeina, kaip jie išėjo. Apie Vilkiją. Gerai, pakalbėkime apie Vilkiją, nes aš žiūriu, kad irgi esat užsiciklinęs ant savo gimtojo miestelio. Dar yra toks irgi istorinis komikas Paulius Ambrazevičius, tas dėl liepalotų ten svaigsta, supranti. Ten vadina visus negražiai žodžiai Seimo narius aplinkui. O jūs ginat Vilkiją ir dabar įsivėlėt istoriją su galingai žmonėm, su Kauno rajono meru. Taip. Mūsų bendrų draugų Valerijų Makūnų. Labai trumpai, kas ten per, kas dar nežino, kokia istorija, ką ginat, kad ginat viešą interesą, tai aišku, kodėl ir kaip sekasi? Trumpa prieš istorija Vilkijos parkelėje, jau šiandien minėtam, kuris yra kitoje gatvės pusėje, nori statyti estradą ir norėjo statyti su betoniniais luitais, žmonėm atsisės. Ten buvo tragedija, buvo visiškai neapgalvotas projektas ir jisai kažkaip praslydo tolin dėl, kaip jie sako, nevykusios komunikacijos, ką jie pripažįsta iš esmės. Ir tada buvo sušauktas miestelėnų susirinkimas ir atkeliavo pas mus savivaldybės atstovai. Tai va, ir šiek tiek su gerbiamu Valerijum teko pakalbėti ir buvo šiek tiek juokinga, kai jisai sako, jūs negalvokit, kad jūs nieko neturit, žmonės neturit scenos. Neturit infrastruktūros, žmonės ims pas jūs, atvažiuos renginį darys. Sakau, žiūrėkit, gerbiamas Valerijau, atsukam kelis metus atgal, nieko nebuvo, nei jokios scenos, nei ten infrastruktūros, bet žmonės atvažiavo ir dėka jūsų laisvės pikniką padarė. Taip, čia krikštatėvis mūsų yra laisvės pikniką. O žinot, o va dabar dėl šito, jūs gali dabar paskambinti Tapinui, aš jums papasakosiu, kaip viskas buvo. Jis papasakė savo įvykių versiją. Ir sakau, labai puiku, aš susitiksiu su gerbiamu Andrium po savaitės ir pakalbėsim. Tai va, tai jisai laikosi. Ten tau dabar išnekėsis antrą kartą. Tai jisai laikosi idėjas, kad... Tai gerai, o tai pavyks ten kažką padaryti? Ar... Taip, aš manau, kad mes labai gerą linkme pajudėjom, nes buvo atsisakyta tų visų betoninių luitų, buvo atsisakyta
medžių kirtimo, kuris buvo visiškai bereikalingas. Aš vis dar nesuprantu, ką scena ten darys, nes aš nesuprantu, ar dviem renginiam per metus reikia tos scenos ir ar dabar, kai bus pastatyta scena, tai sutrauks nauji žmonės. Tai galbūt ir rezidentas? Tas, taip, žinai, tu kaip... Aš noriu daryti Vilkijoje laisvės pikniką kažkokį, tai padėtumėt jūs? Kas savaitę. Bet rezidentinį tokį, žinai, kad kas šeštadienį laisvės pikniką? Ne, nu čia nesąmonė būtų, ne, kas metus. Laisvės pikniką. Pavyzdžiui, Andriau, o jūs galėtumėt Vilkijoje, tarkim, padaryti laisvės pikniką? Gal. Man, aš įmušiu šitą gal. Bet tokį mažiuką. Nu, aš įmušiu šitą mažiuką gal. Mažiuką. Nu, nebetęskite. Gerai, aš supratau, mažiukas. Visai mažiuką. Gerai. Visai mažiuką. Čia vat konių maišas. Gerai. Bet aš galvoju, turbūt mažesnių miestelių savivaldybėms, nu, seniūnams reiktų pasižiūrėti, ar nėra nieko kilusio iš jų miestelių, jokio komiko, jokio influencerio, ar tikrai niekas neknys mėginujams. Jiems bus daug ramiau. Gerai. Aš garantuoju, kad nežinojo manęs nei seniūnas tas, kuris yra dabar, kas aš toks, nei Makūnas irgi neprisimena manęs, o tai priėmė mane, kai aš dainavau, aš buvau pakliuvęs į jo žmonos talentų fondą. Ak, šitai. Taip. Ir dabar einu prieš jį, štai kaip apsisuko stalai. Ne, kažkai apsisuko, tiesiog elementarus nedėkingumas. Jisai grįžta namo ir galvoja, ar giržinai, mėla mano, ką rėmiai? Priešau gyvatę. Nu, gal klausimas, kiek rėmėt? Tai gal tai yra atsakymas. Gerai, padarysim trumpą testuką. Opa, pa. Apie Vilkiją. Trys klausimai, jeigu atsakot visus trys, vat, Makalius išsisuko, jeigu atsakot, tai jūs irgi išsisuksit. Nuo kokios nors bausmės namo grįžti. Ai, žinau, kokios bausmės. O, ne. Ne. Gerai. Trys labai paprasti klausimai. Kokia yra didžiausia tautinė mažuma Vilkijoje? Nebus čigonai. Iš kur žinot? Jų dvi šeimos yra, man atrodo. Taip, čigonai, jie sudaro 1,90% Vilkijos gyventojų. Roma. Taip, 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 Roma. Blem, aš galvoju, kad čia mes striksim ties šitokios. Kiti na, daug lengviau. Nu gerai, kiek gyventojų yra? 2000, tarkim, 300. 2030, kažkur ten nuliukas. Dabar sūnus Norvegijoje visų. Jo. Šiandien. Kiek vilkų yra Vilkijos herbe? Nėra nei vieno, Juozapas yra Vilkijos herbe. Teisingai. Nu, bravo, puikiai klausykit, va, iš 3-3. Gerai, man tai keliaukim truputėlį į kitą pusę, čia vat pradėjo truputėlį tuos kalkuliuoti čia reikalus apie visokius koncertus, visą kitą. Ar jūs esat tas komikas ir influenceris, kuris papildomai užsidirba iš, pavyzdžiui, vestuvių reklamų? Vestuvių reklamų? Ne, vestuvių ir reklamų. Ai, galvoju, ar čia reikėtų reklamuoti vestuvės kažkieno, galvoju, labai keista niša būtų. Nes nieks nesirenka. Bet niša. Kodėl nieko nėra čia, nes galbūt varėjai. Ne, vestuvių ir reklamų, du skirtingi dalykai. Taip. Taip? Nespjaunat į šitą? Ne, nespjaunu. Kokios buvo jokingiausias nutikimas per vestuvės, pavyzdžiui? O, buvo labai vienas nejaukus. Dabar aš visą laiką pasitikrinu šitą dalyką. Yra tokia ceremonija kaip židinio perdavimas. Ir per židinio perdavimą tėvai palinki sėkmės savo vaikam. Ir aš sakau, na, tai dabar kviečiu tėvelius perduoti šeimo židinį ir palinkėti, kad jūsų santoka būtų lygiai tokia pati tvirta, kaip ir tėvelių santoka. Suprantate, ne, kas buvo? Suprantat, kas buvo? Tai dabar visą laiką atsiklausiu, ar... Ar tvirta santoka. Tai va, tai nejauku buvo. O šiaip tai, nu, ten visą laiką yra ta klasika vestuvių, kur yra visą laiką tas toksai komandyrius, toksai komendantas stalo. Aš nerinku šitų dalykų, nedarau tų užsėdimų stalų ir panašiai. Bet kai kurie negali be to, jiems būtinai reikia būti komendantais. Jisai visą laiką, čia tas bičas, jis visą laiką kalbėti jam nereikia mikrofono, arba toksai, kur nemoka naudotis, kur, ir žinot ką, svarbiausia, ko jums noriu palinkėti. Toksai, tai visą laiką šitų būna. Ir tada, ar galit pakartoti, o jau momentas jau dingia. Jo, jo. O židinys jau išgesė. Apie reklamas, pasižiūrėkim vieną trumpą video apie labai įdomų sprendimą, kurį Mantas pritaikė vienam reklaminiam klipui.
Amalker atsarpap į tyradą. Ešarpapri onutpenši ešarapnam uneit atelek šerp. Reškele da denu mant praše išneptuno ir paprašė. Padaryti paprastą reklamą. Aš pasakau, kad man nepatinka daryti paprastų reklamų. Tada jie sako gerai, o ką tada tu nori daryti? Aš pasakau, kad noriu pažvelgti į visą. Iš kitos pusės jie sako gerai, daryk ir virkščiai. Ilgai sukau kalbą, ką man reikėtų daryti. Ir tada šauna mintis, o kas jeigu iš tikrųjų padarysiu atvirkščiai. Kartais genialios mintys yra aršiau nei mes galvojam. Aš suradau šitą reklamą. Tai aš vos nepavėlavau į filmavimo pradžią, nes aš vis žiūrėjau ant ir žiūrėjau ant rivandą. Ar bėgo kraujas iš nosies? Netoli, nes man čia ir Twin Peaks'as jau įsijungė, ir dar kiti dalykai. Kaip apskritai šovėt šitą idėją? Nes šiaip tai nu, puikus sprendimas. Aš džiaugiuosi juo, ko nesidžiaugiu, reikia, ta prasme, šitai reklamai padaryti tam, kad jinai skambėtų gerai ir kad viskas būtų labai gerai, reikia labai daug laiko. Aš tikėjus, kad mes nuvarysim, nufilmuosim per 2 valandas ir viskas, sumontuojam ir įdedam. 8 valandas filmavom, kol aš mokiaus tekstą. Tai aš tai suprantu, aš tik pasitikslinu. Pats pasirašai tekstą iš kitos pusės ir tada skaitėjai. Jo, ir tada leidai atgal. Ne? Ir iš pradžių pasitikrinam. Paskaitau viską iš kitos pusės ir pasitikrinu, ar viskas yra gerai. Tada suprantu, kad ko reikia dar, reikia susižymėti kirčius, nes aš visiškai netose vietose kirčiuoju. Tada susižymi kirčius ant teksto. Tada paskaitai tekstą prieš kamerą, lyg ir viskas gerai ir filmuojam. Problema, kad tu neturi nei žalio supratimo, ar čia gerai tu pasakai viską ar negerai. Tai viskas gavosi paskutiniam variantui, tiesiog pridarėm labai labai daug dublių ir tada žiūrėjom viską iš kitos pusės, žiauriai keista buvo, viens keiščiausių montavimų gyvenime, kokie esu turėjęs. Nieko nesupranti, kas čia darosi. Ir galiausiai tik tai, kai paspaudi revers, viskas apsisuka ir matai, kad gerai gavosi. Nu, čia gavosi, sakau, reikėjo dar gal padirbėti su garsu pačiu, bet man pačiam patinka šitas. Bet pagal tą pojūtį, tai man labai tai primena, kai Rita Miliūtė montuoja iš Seimo salės pasisakymus, kai kurių Seimo narių. Tai irgi labai keistas jausmas, nieko nesupranti, kas čia darosi ir sugaišti belenkiek laiko. Tai kad bent jau man tai pinigų gavot iš Neptūno, o vat Rita daro iš nežinau ko, iš idėjas. Gerai, tai keliaukim nuo reklamų prie dar tokio dalyko. Dabar pakalbėkime apie jūsų jau asmeninius santykius. Su jūsų drauge. Ir čia toks tai dabar mes eisim tokiu... Žengi į pavojingą ribą plonu. Kažkokį, Andriau. Ne aš, tikrai ne aš. Nes mes kalbėjom su Dieva. Ir jinai turi jums klausimų. Taip. Tai mes pabandysim pažiūrėti, ar atsakymai sutampa. Gerai. Nes jeigu nesutampa, tai, nu, ką žinau. Aš šimčiau apie Vilkiją testą dar vieną geriau. Žinai, aš irgi. Gerai. Koks yra jūsų labiausiai erzinantis įprotis? Mano? Taip. Nežinau, gal tiesiog aš per daug dirbu. Ne. Bip. Uždėkit per post-productionus. Bip. Koks, bet čia rimtai jinai atsakė? Taip. Gerai, kas ją nervina mano... eina savo, kaip sudeginsiu tiltų su ją. Gerai, jie... Ja. Dabar galit pasakyti kažką, ką jie dar net nežino. Čia dabar tas, kur... čia tas, kaip kur tėtis ateina prie manęs. Nu, tai ką padarėjai šiandien? Nežinau, dėl to, kad aš neištikimas gal, nežinau. Ta prasme, aš ne... Čia įprotis yra, ar ne? Aš esu nuolatos neištikimas. Va. Čia mano va, dabar išeisiu ir va, būsiu neištikimas. Jo. Ja. Nepanašus jis man neištikimą. Gerai. Ja gali nervina dėl to, kad aš naktim dirbu. Ne. Nu, apie ne. Ja, ne. Visiškai ne į tą pusę. Jūs nežinot, kas ją nervina. Kaip jūs tada galit kartu būti? Tai šiaip jinai sako, kad daug kas sako, man tai mane nervina. Bet labiausiai. Bet labiausiai, koks dalykas? Taip.
kad aš viską paskutinę minutę darau. Ne. Nu, aš dabar apie save visus blogus dalykus vardinsiu tiesiog. Realiai mes gal net nešnekėjom su jais. Gerai, kada išnekėjot su jie? Kažkada. Nu, ta prasme, šią savaitę. Tarp to, kai pakvietėm į laidą ir tarp dabar. Nu, gerai. O tai atsirado tik naujų kažkokių mano dalykų, kurie nerzina? Tik, nu, mes ten pykomės vakar biškime čia. Ne, nežinau, žinok. Gerai, kad sėdit ir supatės ant sofas ir neįmanoma į tai žiūri. Ai, šitą darau autistų tokį. Nu, aš turiu tą tokį nervinį tiką į senelį. Senelis barškina visą laiką kažką irgi negali pasėdėti normaliai ir aš paveldėjau iš jo keliaut ir linguot. Okay, gerai. Ką darot, kai nusprendžiat, jog jums bus iškrovos diena, o jinai jūs stebi? Ką darot dienos pabaigoje? Kai bus iškrovos diena, nes reikia, žinot, sveikiai gyventi, tam svorimės. Patikslinkite, jeigu galit, klausimą. Kaip? Ką darot vakare, jeigu jums yra iškrovos diena ir jūs nusprendžiat, kad jūs nevalysit ir gyvensit sveikai? Jos nuomonė. Kai jinai jūs stebi, ką jūs darot? Arba tas geriu? Ne. Prisivalgau. Taip, išsikepat keptų bulvių ir prisiryjat. Taip. Ir tu nuoni viršau su majonezu ir sūriu. Vorė cepėlį, žinai. Gerai. Ir dabar jau čia jau kitas dalykas, nebe Jeva, čia žiūrovė prašė paklausti. Kadangi dabar tarp komikų yra populiarios skirybos, kaip žinia. Tai kaip jūs skirybų atveju dalintumėte turtą su Jeva? 70-30. Tai, gerai, aš dar sakyti, žiūrovė prašė paklausti. Ai, čia ne Jevas klausėt? Ai. Ne, ai. Ne, mes niekada neįsiskirsim. Ne, vis dėlto tai yra ta žiūrovė, kuri Jeva prašė paklausti, o kaip tai įmanoma, nes jai pačiai labai įdomu. Kaip mes dalintumėmės? 7-3. Tai mes esam nusprendę, jos lodžiai ir mėgamosis mano vonė ir bendras kambarys. Jai netrodo, kad jūs esat taip nusprendę. Nu, tiesiog aš advokatui atrodo, kad taip mes esam nusprendę. Bet tai fainai, kokie jūs kietai, jūs turite, reiškia, prenuptial, ar ne? Tai, nu, aš sakiau, kad man nereikia, jinai sako, man irgi nereikia, bet sako, nu, jeigu kažkas atsitiktų mūsų gyvenime. Dabar sakau, dėlė, jūs sakot, man nereikia, jinai sako, man irgi nereikia, tada sako, nu, tai gerai, 70% pasiimu. Ne, mano 7 yra. Nu, tai taip, aš ir sakau, jūs sakot, 7% pasiimu. Tai jūs čia įgarsinot, lyg aš taip būčiau pasakęs, kad man reikia, nu, ne taip gal sakėt, bet... Ne, nu, tiesiog tiek mes įnešėm į būtą tokias dalis. Ir jinai dar mini Cooperį gaunu, aš į Vectorą neturi jinai jokių teisų, absoliučiai. Jinai vieną ves pagauna, aš vieną ves pagaunu ir mano mocas. Wow. Bet šito mes nesam kalbėję. Ir, čia daugiau gal spėjimas buvo tai, ką aš ką... O čia karpot jūs tas laidas kažkaip? Tarsi, gali būti, žiūrėk, jeigu mes sukarpysim, gali būti, kad ir vespa, ir mocas, ir viskas jajais. Nu, gerai. Gerai, pabaigai. Keli dalykai. Man vat, yra įdomu, aš vat, žiūrėjau, mes dabar... Mes jau baiginėjom, šitai fainai sėdėm visi. Kad jau tam sulyja ir plus reikia įtkonės pardavinėti, žinai. Tai dar, ne, dar iki pabaigos dar šiek tiek turim laiko. Man vat, yra įdomu. Aš vat, klausau ir aš galvoju, o jums lengva keiktis, kai jūs savo stand-up atliekate? Nes man susidaro įspūdis, kad šitas mantas yra nu, toks visiškas gerėtis. Aš keikos kartais. Pasakau ten ir oi, oi. Oi, tu, kvaily. Tu durniau. Tokių, tai va, jau taip rimtai keikiu. Durniaus. Ne, keikios kartais. Man kai kurie sako, kad man nelabai tinka keiktis. O kai kurie sako, kad iš manęs keiksmažodis labai keistai skamba. Tai aš jų privengiu gal dėl to. Nors kartais būna per stand-upą, kad tiesiog tu nieko kito negali pasakyti tam tikroje vietoje, kaip tik keiksmažodį, kad sipaštintų bairį. Tai keikios kartais. Ok, būtų labai įdomu. Gerai, man tai, o kokia, pavyzdžiui, paties yra įsivaizduojamas aukščiausias komiko taškas Lietuvoje? Ne į užsienį prasimušti, ar ten su Ricky Gervaisu padaryti bendrą projektą, bet Lietuvoje, pačiam, atsakyti, o, šitą pasiekiau, well done. Kas tai yra? Arena, televizinis šou, nežinau, dar kažkas? Specialas. Kuris yra per Netflix'ą. Būtų gerai, bet ko gero nepirks, bent per... Aš manau, kad pavyzdžiui, tai, ko Olegas dabar padarė, savo jau ne vieną specialą išleido, tai yra labai labai aukšta kartelė. Ir
tą pasiekęs tu galėtum pasakyti, kad jau kaip komikas padariau ne viską, bet labai daug. Na, iš tikrųjų, Olego yra ir vienas, ir kitas žiauriai juokingi. Ir labai patiko, jeigu dar nematėte, eikit pasižiūrėkit Olego Šurajevo. Ne, tai mes čia nebūtume reklamuoti. Ne, bet žiūrėkit. Ką norim, tą darom. Na, gerai. Okay? Norim reklamuojam, norim sakom, nežiūrėkit niekada gyvenime. Ir kitokius pasikalbėjimus būtinai įsijunkit irgi. Čia jau plonas toks ledas. Jau toks, kad jau toks. Ką noriu, tą reklamuoju. Plonas tas ledas. Gerai. Man tai paskutinė užduotis. Aš atsiprašau labai, Andriau. Dėl ko? Aš žinau, tu čia visiems žiauriai mandagus atrodai, bet tu ten tai nebuvai tikrai toksai mandagus. Ar reikia čia nešti tą virtuvę dabar? Ar man šlagą reikės pasiimti dabar? Kaip čia? Gerai, viskas nesakau. Tiesiog. Viskas. Nieko nesakai, o yra paskutinė užduotis. Gerai. Aš paprašysiu, kad įneštų instrumentą. Šlangą, sako. Ne. Auditorija. Ne, įnešam gitarą. Ir yra trys situacijos. Okay. Aš būsiu geras ir leisiu išsirinkti vieną iš trijų. Trys situacijos, į kurias atsiduria jau kaip atlikėjas, Mantas Bartuševičius. Tai yra, pirma situacija. Mantą pakviečia kaip pramogų liūtą pagroti naujosios politinės koalicijos vakarėlėje skirtą Širinskinėms išlydytuvėms. Okay, ką gerai, grotumėt ir ką dainuot? Dar neskubėjim tada šitą. Gerai, antras. Olele pupytės ir per graži dirbti Ema kartu bendra ieškinį paduoda į teismą už patyčias, paskutinis žodis prieš skelbiant nuosprendį – daina. Kažkokia apie kažką. Ir trečias, Mantas sužino, kad jo biologinis tėvas yra Petras Gražulis. Ir nori išlėti savo jausmus. Tai ką man dabar daryti? Dabar reikia pasiimti vieną iš tų situacijų ir apdainuot, imat kokią norit melodiją, ką norit darot. Aš nesuprantu ten visų šitų dalykų, bet mums grojat ir dainuojat. Aš gražu limu. Visi taip sako, žinai. Ne visiems pavyksta. Tai. Ne visiems pavyksta net ir prisiliest prie jo. Aha. Gerai, tai tvarkoj, įsivaizduojam situaciją. Petras Gražulis yra jūsų biologinis tėvas. Čia Palangai yra labai aktualu, nes tikrai yra ne jūs vienas čia toks. Tiek, kiek mes žinom, tai čia, žinai. Ja, jūs atsargiau juokitės. Prašau, pagalvokit. O gal nereikia galvoti. Aš galiu belekokią. Belekokią. Kano, čia yra jūsų jausmų išleimas, sužinojus šitą momentą. Tekstas bet koks, muzika bet kokia, keiksmažodžiai gali būti ir gal net ir turėt. Gerai, aš paimsiu tada dainos melodiją, neatskleisiu dar kokios. Aš galiu kaip dainuojamąją poeziją. Kaip tik nori. Sveikas, Mantai. Mums reikia pakalbėti. Ponas Petrai, ką jūs darot mano namuose? Trečią nakties, sunkino aplinkybės. Mantai. 1990 metais, balandžio mėnesį, aš buvau susitikęs su tavo mama. Ir atėmiau jos neliečiamybę. Ponas Petrai, gal galite išeiti iš mano buto? Kodėl jis mėlynas? Nes aš politinis lavonas, man tai. Jis politinis lavonas. Gal galit paaiškinti, ką jis turit omeny? Su tavim kartu. O, Petris tiesiog dainuoja ilgo kelio melodiją. Mantai, ar matei žvaigždžių karų dalį? Ta, kur Dartas Veideris kalbasi su Luku. Taip, mačiau, Petrai. Mantai, tėti. Gerai. Istorija su moralu ir, kaip suprantu, su gera pabaiga. Happy ending.
Pabaigai. Dabar jau tikrai, pabaigai. Tradicinis klausimas, aš jau turbūt įkirėjau su savo šito privedimu apie tradicinį klausimą, bet aš nesugalvoju daugiau nieko, jeigu man niekas neparašo nieko, tai aš negaliu nieko daugiau sugalvoti. Knyga. Parekomenduokit knygą, galbūt būsit vienas iš paskutiniųjų, kuris tą knygą rekomenduos. Mes pato kažkokias kitas rekomendacijas rūdinį planuojam pasiūlyti mūsų svečiams, nes jau apie mažąjį princą aš nebegaliu girdėti, tikrai nuoširdžiai. Gerai. Ne, ta prasme. Ne, aš tai sugalvosiu kitą. Gerai. Ką dėsit į svečių lentynėlę? Jeigu jūs esat vaikas, turite paskaityti kelionį į Tandadriką, būtinai. Vytautė Žilinskaitė, puikiai, tobula knyga. Aš dabar ką darau, aš taisau savo edukacinės spragas ir dabar mėgstu skaityti literatūrą, kurios neperskaičiau mokykloje. Ir aš visai neseniai perskaičiau Rugiuose prie bedugnės ir pagalvojau, kad jeigu aš šitą knygą būčiau skaitęs, kai aš buvau paauglys, man jinai būtų buvusi mėgstamiausia knyga. Absoliučiai. Tai jeigu jūs esat paauglys, rekomenduoju Rugiuose prie bedugnės Selindžerio, o jeigu jūs esate kiek pagyvenęs, vyresnis vyras, galbūt vidurio amžiaus krizė išgyvenantis, nusipirkęs sportinį automobilį raudoną tokį. Ką jums parekomenduot? Parekomenduosiu knygą, kurią vieną naujausių pirkinių savo, kuri nesveikai gera knyga ir labai gerai parašyta, tai yra Kobo Abės Moteris Mėlynose. Labai gera knyga, rekomenduoju visiems. Tai va, trys knygos trim skirtingom auditorijom. O man tai kodėl neparekomendavot knygos Mantas Bartuševičius, kaip aš apėjau Lietuvą, kuri turėjo būti seniausiai parašyta? Gerai, viskas, ačiū. Tai ties to ir baigiam, ar ne? Man tai ačiū. Ačiū iš šiuo metu. Suvenyras, jums gitara čia, su jumis ir dar kitą. Mantas Bartuševičius.